Tempel, kiek jau buvo? Jis šiuo metu matau tempą. Tempel, prijaus petriškį kažkiek tempiu. Mažo laikiau grįžiu. Jis irgi taip, žinai, ne tas, kur iš karto jau atiduoda pas nugaras. Reikia būčiau žinę. Kad ir dešinė, ne? Reikia būčiau dabar. Sensoras geras. Dabar tau griežas. Čia ir griežas. Šarai tau griežas. Patai kaip punktas. Na, šiuo ištiesim. O, jau panašiau. Tau vietą irgi šiek tiek. Ready, go! Nugaras, darai, nugaras. Nice. Turi biškį patemti iš nugaro. Pačiai pradžiai. Tau startas ir būt čia. Va, aš ir padariau. Aš jau čia naisėjau. O, blė. Kažkaip daug ir man paimti. Centras geras, dabar būtų ištukam šiek tiek. Ištukam ir reikia griežtėsi turėm. Šarai, tau riešti. Nebūtų riešti. Iš karto būtų padaryti. Dar miškai, šarai. Ready, go! Nebliuvi pagalvėlį, bet biškį nejo, žemėjau pagalvėlis. Taigi tiesiai pagalvėlis. Ne, buvo. Ne, žinai, aš tik vyksta. Go!